Kas atsitiko, kai žinomiausias prekinis ženklas pasaulyje nusprendė sustabdyti savo reklamas? Tai padarė visiems gerai žinoma Coca-Colos brandas. Jie turi daug skirtingų gėrimų ir visi galėtų pagalvoti, kam jiems reklama, visi juos perka, visi žino jų brandus, viskas yra gerai, Coca-Cola yra žinomiausias prekinis ženklas pasaulyje. Ta pagalvojo ir jie. Kai atėjo COVID-as, jiems buvo sunkesnis laikas, dėl to nes vartotojai nepirko jų produkcijos, nėjo į barus, kavinės, parduotuvėse mažiau apsipirkinėjo ir gavosi taip, jog pardavimai šiek tiek krito. Tad jie nusprendė, ką mums reklamuotis tokiu sunkiu metu. Sumažino savo biudžetus $1 milijardų, reklamų beveik nebeliko ir po pirmo ketvirčio pamatė, kad jų pardavimai krito virš 20% į minusą. O blogiausia žinia yra tai, kad kai jie nusprendė atstatinėti visą savo marketinginę strategiją, COVID-as nebebuvo toks baisus, jie suprato, jog tai buvo viena didžiausių klaidų, dėl to nes jie prarado pagreitį. Praradus pagreitį, jiems atsistatyti kainavo daug daugiau, tai vyko daug lėčiau ir pardavimai kilo po truputį. Tad kai jūs nusprendžiate sustabdyti savo reklamas, savo prekinio ženklo, net per kažkiek sunkesnį laikotarpį, jūs palėta leidžiat vartotojams pamiršti jūs. Nes reklama ne tik parduoda, bet ir leidžia jūs prisiminti. Ir kai kitą kartą planuosite išjungti arba sumažinti savo reklaminius biudžetus per sunkesnį laikotarpį, visą laiką prisiminkite šią istoriją. Nes Coca-Cola yra tiesiog vienas didelis pavyzdys, kaip net didžiausias ir žinomiausias prekinis ženklas, padaręs tiesiog pakeitimą savo marketingo strategijoje, prarado didelius pinigus. Tad pagalvokit, kas gali atsitikti jūsų mažesniam verslui, jeigu jūs tą patį sugalvosite padaryti. O jeigu reklama neveikia, kaip norėtumėt, tokiu atveju reikėtų ieškoti specialisto. Tad jeigu jums tai aktualu, prašome kreiptis ir galėsim pasikalbėti plačiau. Iki!